Mažiausiai 70 milijonų eurų tiek Lietuviai esą permoka vaistų gamintojams per metus. Kad vaistams būtų išleidžiama mažiau, Sveikatos apsaugos ministerija nusprendė vaistinės įpareigoti pirkėjams siūlyti pigiausius vaistus. Konkrečiai pavyzdį duosiu geriausią, pavyzdžiui, veiklioji medžiaga levetiracetamas yra ir kompensuojamų vaistų sąraše yra etiketinis, duetiniai ir vienas generinis, kaip konkrečiai yra vaistas. Ir tas pokytis, aš esu pats vartojęs ir tą generinį, man buvo labai baisų šalutinį poveikį. Ir etiketinis padėjo, tai epilepsijos atveju tai gali baigtis tiesiog mirtimi. Pacientui tą gydymą parenka gydytojas ir aptaria kartu, kokios galimybės jam yra įsigyti tuos vaistus. Na ir sakykime, jeigu aš nueisiu į vaistinę ir man pasakys, ne, šito vaisto negalima, tu privalai pirkti vat, būtent šitą. O gal man šitas vaistas visiškai netinka? Kartais originalas tai tinka, visko būna. Pavyzdžiui, betalaxokas man tinka tik tai originalus. Tai yra brangesnis, taip? Taip, be abejo. Yra tam tikri priedai, kurie gal netinka žmogui, tai čia kiekvienas individualiai sprendžia. Ir brangesnis vaistas yra geresnis? Nu, taip visi mano, bet aš tai galvoju, ne. Tikrai kartais būna va, visai vaistininkai pigių pasiūlo ir viskas taip normaliai. Mama ten yra senas žmogus ir pripratus prie tų pačių vaistų, tai kažką nelabai galim. Kad ir brangesni. Taip, negalim keisti. Man atrodo tas pats, tai sudedama dalis svarbiausia. O ten tas pats, gal kažkiek tai išvaresni gal. Ar ką, tų priemaišų gal mažiau? Numatoma prievolė sutartyse tarp teritorinės ligonių kasos ir vaistinės numatyti prievolė išduoti tam tikrą kiekį pigiausių vaistų, na tai būtų kaip taipogi skatinimas racionaliau vartoti ir vartoti pigesnius vaistus. Brangesni dažniausiai būna naujai išrasti, vadinamieji etiniai vaistai. Po kurio laiko vaistus su ta pačia veikliaja medžiaga ima gaminti kelios farmacijos įmonės. Jie vadinami generiniais vaistais ir paprastai būna pigesni nei etiniai. Žmonės įsivaizduoja generiką kaip kokį, na sakykime, antrarūšę kokią nors prekį, iš kur nors atvežta, nežinau, iš kokios trečios šalies, nekokybiška. Tai visi vaistai, jie privalo būti kokybiški, saugus. Kitais būdais jie negalėtų patekti netgi į mūsų rinką. Tai ne, žmonėm to supratimo savaime aišku, kad trūksta. Dar neužmirškim, kad kai kurie žmonės visiškai gal nepiktybiškai, bet šiaip jie yra pripratę prie tam tikro vaisto, prie pavadinimo, prie pakuotės. Vaistininkų atstovai teisinasi, kad negali priversti paciento pirkti pigesnius vaistus. Valstybinės ligonių kasos tyrimai rodo, kad 9 iš 10 pacientų renkasi tą, kurį siūlo gydytojas. Taip pat pacientai renkasi tuos vaistus, kuriuos jau dabar vartoja. Taigi vaistininkas turi tikrai mažą galimybę pakeisti paciento nuomonę ir siūlydamas tą patį pigiausią vaistą. Pasak Sveikatos apsaugos ministerijos, pradėjus daugiau pirkti pigių vaistų, farmacininkai atpigintų brangesnius. Ar vaistinės vykdo įpareigojimą siūlyti pigesnius vaistus, bus tikrinama neįspėjus. Kokių nors sankcijų už šio reikalavimo nevykdymą ministerija nenumato. Reporterės Aušrinė Ionovienė, Geda Kumžinė, Vilnius.